žavusis daktaras Henkas palengva supranta prabangiųjų namų taisyklės. Tačiau aplink jį ne tik turtuoliai, bet ir gražuolės, trokštančios, kad talentingas medikas taptų asmeniniu angelu sargu. Dažnai azartiškas, dažnai komiškas ir kartais dramatiškas milijonierių gyvenimas intriguojančiame vasaros seriale Aukštuomenės daktaras. Ar pavyks Henkui nepadaryti dar vienos lemtingos klaidos? Darbo dienomis 18:30 per LRT televiziją.